Aš. Myliu. Savo. Darbą. Aš. Myliu. Savo darbą. Aš myliu savo darbą. Aš myliu savo darbą. Net nežinau, ką daugiau ir pasakyti. Aš myliu Lietuvos paštą. Visada. Lietuvos pašte dirbau 4 metus ir labai myliu savo darbą. Lietuvos pašte dirbau 4 metus. Dirbu. Jau. 2. 5. 2. 7. 1. 7. 6. Gal 9. 3. 15. 2. 13. 26 metus.